Labas maisto mylėtojai, ar žinote tą jausmą, kai apsipirkinėjai parduotuvėje ir atrodo, kad norisi kažko saldaus prie arbatos padelio, bet nežinai, ką įsirinkti. Tai daug negalvodama nusipirku reikiamų produktų ir lėkiu namo gaminti visiems gerai pažįstamo skanėsto lietuviško tinginio. Nepaslaptis, kad vienas mano mėgstamiausių saldumynų yra baltas šokoladas. Todėl būtent iš jo šiandien jums parodysiu, kaip greit ir nesudėtingai pasigaminti baltą šokolado tinginį. Jam pasigaminti pakaks vos 4 produktų: 400 g sausainių, 400 g arba 1 indelio kondensuoto pieno, 150 g sviesto ir 100 g balto šokolado. Pirmiausiai susilaužome visus sausainius mažais gabaliukais į indą. Tuomet ant silpnos ugnies ištirpdome baltą šokoladą, sviestą ir kondensuotą pieną iki vientisos masės. Nieko nelaukdami, pilame visą masę ant sausainių ir gerai viską išmaišome. Beliko viską supilti maistinę plėvelę ir suformuoti tinginį. Šiuo atveju aš darysiu 2 mažus tinginukus, bet jei norit, gali daryti 1 didelį. Suformuotus tinginukus dedu į šaldytuvą kokiam 2-3 valandom, kad pilnai sustingtų. Jei dar nesat susiprenumeravę šio kanalo, tai galit padaryti užėjant šio logotipo ir paspaudę prenumeruoti. O aš lėkiu gerti arbatėlės ir ragauti tinginio. Čiau!